Sparčiai besivystančios naujosios technologijos turi įtakos ne tik mūsų kasdienybei, bet ir mūsų sveikatai. Kompiuteriai, televizoriai, šildymas bei kiti aplinkos veiksniai veikia akių paviršiaus būklę. Kone 4 iš 5 pacientų ateinančių pas akių gydytojus skundžiasi akių sausumu. Sausų akių sindromo vadinama būsena, kai žmogaus akise ima trūkti natūralių ašarų. Jis nėra labai paplitęs stipriai, kaip kai kurios kitos labai palešiai paplitę lygos, kaip kokie konjunktyvitai ar regėjimo ydos, bet antroji gyvenimo pusėje viršijant 40-osius ar šiek tiek daugiau negu 40-osius gyvenimo metus, jis jau gali siekti ir kelis procentus populiacijoje. Todėl nėra stebėtina, kad nuėjus į vaistinę mes matom baterijas dirbtinų ašarų preparatų skirtų būtent sausų akių sindromo gydymui. Pats sausų akių sindromas, jis prasideda iš lėto ir gal šiek tiek nejučiom. Ir kaip nebūtų keista, būna ateina žmogus ir sako, daktare, man ašaroja akys. Tai yra toks paradoksas. Daktaras patikrina, nustato diagnozę ir skiria dirbtinų ašarų preparatus lašinti į akis. Kodėl? Todėl, kad akis ima ašaroti dėl ašarų stokos. Akių sausumas, gal galėčiau tai paminėti, maždaug prasideda nuo 40 metų. O toksai vat susidarim, kada žmonės skundžiasi su intensyvėjusiu akių sausumu. Kadangi jūs dirbam prie kompiuterį, visą laiką žiūrime į monitorių ir akis nemirksi. Jos natūraliai išsausėja. Ar ne? Tada reikia daryti arba pertraukas daryti, kad atsigautų akis, arba tiesiog palašinti dirbtinės ašaras. Jeigu akis niešti, peršti, ar jos kažkiek paraudę, tai aišku, yra kažkokia tai patologinė būsena. Ar ji sukelta išorinių veiksnių, ar tai yra vidinės organizmo priežastys, tai šito iš anksto pasakyti negalima. Reikėtų tikrinti, atlikti tyrimus, apžiūras ir diagnozuoti, kas tai yra. Ypač dažnai akių sausumas vargina pacientus dėvinčius kontaktinius lęšius, kadangi ašarų turi pakakti dar ir lęšiui sudrėkinti. Kontaktinių lęšių nešiojimas, tikrai aš autoritetingai turiu pasakyti, nėra labai nekaltas dalykas. Todėl, kad Lietuvoje per metus, aš negaliu tiksliai pasakyti, ar iki 10, ar daugiau kaip 10 atvejų yra patenka į ligoninės sunkiai gydomos raginos opos. Dažniausiai tai vyksta dėl netinkamos lęšių priežiūros. Dėl to, kad nenaudoja teisingų tirpalų, dėl to, kad nenusiplauna rankas, dėl to, kad laiku nekeičia lęšių į naujus. Ir pasekmės kartais būna netgi dalinis aklumas. Kartais būna tokios gilios opos, kad mes negalim ir savo priemonėm lazeriais atšlifuoti ir panaikinti drumstis, gražinti regėjimą. Tokiu atveju belieka viena išeitis – ragenos transplantacija, persodinimas. Lėšius nešiojant ilgiau negu rekomenduojama, atsiranda akių dirglumas, sausumas ir taip pat gali atsirasti ragenos uždegimas. Nešiojant kontaktinius lėšius, dirgina akį, skauda, užrausta, raudonuoja. Pirma, ką turėtume padaryti, išsimti kontaktinį lėšį. Jeigu nepraeina raudonumas, sausumas, dirginimas, kreiptis į specialistus. Jeigu sausėja akis dirbant prie kompiuterio, taip vaikštant, reikia lašinti dirbtinės ašaras, bet tos dirbtinės ašaras turi būti skirtos būtent kontaktiniams lėšiams. Drėkinamieji akių lašai Starazolin Complete gali palengvinti sausų akių sindromo sukeltus simptomus. Drėkinamieji akių lašai Starazolin Complete, kitaip tariant, tai yra dirbtinės ašaros, sterilus akių lašai, kurių sudėtyje yra natrio hialuronato ir dekspantenolio. Šios medžiagos drėkina, gaivina, palaiko regeneraciją, apsaugo ir maitina akies paviršių. Starazolin Complete padeda sudirgusioms, sausoms ir pavargusioms akims, gražina natūralią akių drėgmės pusiausvyrą ir padeda palaikyti gerą jų būklę.
Strazolin Complit sudėtyje esantis natrio hialuronatas – natūrali medžiaga, sudaranti vienalytį, patvarų ir ilgalaikį apsauginį sluoksnį akies paviršiuje. Šis sluoksnis neturi jokio neigiamo poveikio regėjimui. Strazolin Complit šalina diskomfortą, siejamą su mechaniniu akies dirginimu, pavyzdžiui, oftalmologinės apžiūros metu, naudojant kontaktinius lęšius. Taip pat gali būti siejama su aplinkos veiksniais, oro kondicionieriumi, šaltų oru, karštų oru, sausų oru, arba tai gali būti oro užterštumas, tabako dūmai, taip pat siejama su stipriu nuovargiu, atsiradusiu dėl darbo su kompiuteriu, mikroskopu ir ilgo vairavimo. Strazolin Complit tinkamas naudojant visų tipo kontaktinius lęšius. Po pirmo atidarimo medicinos priemonę galima naudoti 90 parų. Drėkinamieji akių lašai Strazolin Complit ir kitos panašios priemonės dar vadinamos dirbtinomis ašaromis.